Tai yra laisvo ir laimingo gyvenimo formulė. Tad kurkite save išsilavinusiais, tolerantiškais, laisvai žmonėmis, Lietuvos, Europos ir pasaulio piliečiais. Gero kelio jums, mėlyje. Dalyti savo mintimis kviečiame ketvirtos B klasės vadovę Eglę Bardauskienę. Ketvirtų gimnazijos klasių vadovų vardu linkiu jums visiems pasiekti savo ypatingą ir unikalų tikslą. Įgyvendinti visas savo svajones ir tiesiog gyventi gyvenimą. Jis pats suteiks jums laisvės ir prasmės. Sėkmės. Žmonės save patį nuo pat gimimo iki šių dienų labiausiai padeda tėveliai. Į seną kviečiame tėvelių atstovą. Nebijokite suklysti, nebijokite pasiteisyti ir nebijokite pripažinti savo klaidas. Toks tas gyvenimo universitetas. Aš jau vis dar nebaigiau. Linkiu jums taip pat visada mokytis, stengtis, norėti, svajoti. Ir viskas bus gerai. Ačiū mokytojams, ačiū vaikams, kad mus išgirsite ir išgirsite. Valio!